Sveiki, šiandien su jumis esu ir vėl aš G-Kraftas. Ir kaip matote, esame vėl GTA Online. Ir kaip matote, grinai jau pradedam epizodą nuo stančiampo, jau esu prie vieno nuvaręs, kuris yra štai šitoje vietoje. Na ir manau, galime ten gumos ir šiandien pabaigti su šitais stančiampais ir atrakinti tą žalią spalvą, iš tikrųjų, kurią labai seniai jau norėjau atrakinti. Tai kaip matote, yra viskas mapo viršuje, šitas stančiampas ir kiek gan toli iki jo važiuot. Tai galima su lėktuvu nuskristi ir tada paskambinti mechanikui, kad jisai atsiųstų tau motociklą. Automobilį tiesiog čia prie tavęs. Na ir manau, galim pabandyti jį vykdyt. Mums netgi daug net nereikia atsibėgėti, kad jį mums padaryt. Nereikia čia didelio greičio. Manau, tiek užteks, turėtų bent jau. Ir stand jump completed. Na ir štai esam antram stand jumpe, kuris yra štai šitoje vietoje, gana netoli nuo praeitos, kaip mes buvom prieš tai čia, dabar čia. Tai štai, reik peršokti per šitą krūvą, pasižiūrim, kiek čia reik nušokti. Okei, jeigu labai greit šoksim, tai čia nukrisim, atsidaušim į tą tvorą, net tvorą bortelio kažkokią. Tai manau, kad labai daug greičio nereikia ir čia motociklininkas kimarina. Motociklininkas, gal policininkas, kažkoks prižiūrėtojas. Tai tikiuosi labai čia neužsrausim mūsų, kad mes čia šokinėjom. Kompleitą, jau maniau, kad susipėlinsiu, nes nuskridau kažkur į šoną. Na, bet svarbiausia, kad įvykdėm. Štai esam prie trečio stančiampo, kuris iš tikrųjų irgi nėra labai toli nuo praeito buvusio, štai šitoje vietoje. Ir iš tikrųjų jisai man bent jau atrodo gana sunkus, man reikės pašokti per šitą rampą ir peršokti tą kažkokią seną chatą. Tai bandysim atsibėgėti iš tikrųjų galbūt netgi nuo pat kelio galo. Ten mačiau čuvakai kažkiek važiuoja dviese, tai tikiuosi neužsiraus mūsų, nes jo, dabar mes ne kautis atvarėm čia. Tai kokie apsisukom, tikiuosi užteks mum tiek greičio, kad peršokt viską ir kad nesitrenkt, nes kiek žinau, ten gale irgi yra nemažai įvairių bortelių ir kurie gali mums sutrukdyti, tai tikiuosi to nebus. Ir pavyks iš pirmo karto tai padaryti. Ir pavyko tik vos biškelį paliečiu iš tikrųjų. Dar gang ataką pradėjom. Ta. Hebra, aš čia biškelį kritau į traukinį, aš nežinau, kur išvažiuoju dabar. Man reikia stand jumpą nuvaryt. Ne. Bet man atrodo, mes dabar ilgai čia atkimarinsim. Nes aš taip kažkaip įdomiai ant jo nušokau. Ir kaip iš jo išvažiuot, aš net neįsivaizduoju iš tikrųjų dabar. Davai, nu, prašau, man labai reikia. Ta prasme, ta prasme. Jos. Ok. Bam, ba, bam, ba, bam. Atvarėm prie ketvirto stand jumpo, kuris iš tikrųjų net neatrodo, galbūt netgi kaip stand jumpas, bet tiesiog kažkokia paprasta kalva, kuri yra štai prie oro uosto labai paprastai randamoje vietoje, štai toksai išskirtinis kelias ir štai priešais jį išvažiavusi yra šita kalva, uola, kalnas, nežinau, kaip norit, taip vadinkit, kaip pagadinsit. Nu gerai, tai bandau per jį peršokt, tikiuosi pais ir irgi iš pirmo karto. Opcija ir kaip čia toksai gan paprastas bent jau man atrodo. Jo, pavyko iš pirmo karto labai gerai. Kągi, tai esam prie penkto stančiampo, kuris iš tikrųjų tikrai atrodo kaip paprasčiausia uola. Ir kuri lokacija štai yra šitoje vietoje, gana paprastai atrandama. Gana toli iš tikrųjų nuo pagrindinio kaip ir miesto. Na ir manau, galim nieko nelabai pabandyti ją vykdyt, kai matote, ten reikės mums peržiūrėti ir iki tilto neįsirėžt, bet manau, tiltas gana aukštai ir kad net nebus įmanoma jį įsirėžt. Kad ir kokiu greičiu varyčiau su šito motociklo. Na, kaip tik pabandom įsibėgėti šiek tiek. Ne per daugiausiai ir bandysim tuoj šokt. Ok, šokam ir stand jump complete. Tai neklystu, visus penkis stand jumpus įvykdėm. Įvykdėm tiesiog, ką žinau, nesusifeilindami, kas yra žiūri gerai, kaip matot, atrakinom kriuvo kaukę kažkokią. Na tai okay, iš tikrųjų esu suplanavęs kai ką šiai dienai ir tu grįžtu iki namų ir pradėsim. Na tai ką, kaip matot, esam su T20 automobilį ir esam garaže. Tai ką aš dabar padarysim, tai perdažysim šitą automobilį į šviesiai žalią. Na iš tikrųjų, manau, gana gražiai atrodys, pasirinksim galbūt netgi metalik spalvą. Iš tikrųjų pažiūrėsim, kaip tinka labiau Lime Green. Tai galim apžiūrėti iš tikrųjų šiek tiek kaip atrodo. Na manau iš tikrųjų tinka va šitas spalva šitam automobiliai. O šitą kitą dalį tai perdažysim manau juodai. Ir tada turės atrodyti dar geriau. Tai pa šitas, jo galim uždėti čia tokį vos ne kaip atspalvį šiek tiek. Na manau galėsim kažkokį uždėti šiek tiek vėliau. Kai pirmiau perdažysim antrą pusę. Tai perdažysim ją juodai. Turėtų tik tikrai, man bent jau taip atrodo. Black Steel. Na, kai man reikia tamsesnės Black po pačiam viršui. Tai nežinau, iš tikrųjų man tai visai patinka juodas spalva, jo ypač iš galo, tai metam juodą. Na ir tada galim grįžti prie
Štai, okei, čia, kas čia keičiasi, kai tai darau. Ai, nu čia tiesiog kitos spalvos yra, okei. Tai primary color ir čia nežinau, ką šitas dalykas reiškia, bet kažkokį atspalvį jisai duoda. Okei, dėsim šitą, iš tikrųjų gana nemažai kainuoja ir praktiškai niekas nepasikeitė. Na tai ką, turim savo automobilį ir ką šiandien padarysim? Tai iš tikrųjų gana įdomų dalyką, manau, turėtų jums irgi patikti, nes aš pats kaip ir nesu to daręs. Tai ką šiandien padarysim, tai tiesiog nuvarysim štai kažkur čia, žinau, yra karinė bazė, dabar tiksliai neatsimenu kurioje vietoj, čia man atrodo, bet nuvarysim į karinę bazę ir pabandysim iš jos pavogti naikintuvą. Tas naikintuvas nėra toks pats, kaip kurį galim pasiimti iš Pegaso, tai manau bus tik dar įdomiau ir jums jį parodyt man. Tai aš tuoj iki ten nuvarau ir tada susimatysim. Okei, taigi atvarėm į vietą, per kurią galėsim iššokti į tą bazę. Tai prieš šokdami tik tais užsidėkim galbūt armorus dar. Žinau, kad tai nelabai padės, tik aš turiu jų vapšė. Neturiu. Okei, neturiu armoro, tai teks bandyti be armoro. Tai čia iš tikrųjų bet koks žaidėjas gali iššokti, nesvarbu kokio ranko, ir pabandyti pasivogti tą hidrą. Ta prasme, jeigu neturi nusipirkęs per Pegasą, gali tiesiog iš čia pasivogti. Na, šitą hidrą man bent jau yra šiek tiek lėvesnė, nes su ja negalima sustoti ore. Ta prasme, negali pasukti turbinų taip, kad hidra laikytųsi ore. Tai ką, bandom bėgėtis. Išsitraukiam naują šautuvą iš karto. Pramušam langą, kad galėtume šaudyti. Ir tikiuosi pavyks iš pirmo karto iššokti, nes čia kažkaip įdomiai kartais būna ir nepavyksta. Okei, esam viduj. Gaudo beveik visos įmanomos žvaigždutės beveik mum pakilo. Na ir ką reik padaryt dabar, reik susirast kokį hidrą iš kokio nors angaro. Tai iš tikrųjų su juo bus gana sunku pakilt, nes šita iš karto pradės šaudyt kitos hidros įvairios, oh fuck. Ir tokių dalykų dabar nereikia, dabar reik veikt greitai ir reikia kuo greičiau pasigaut kokį hidrą, nes jeigu jau dabar pradėsim feilint, tai šituo net nespėsim, mes ją įlipt, kaip mus nukeps kas nors. Tai aplinkui kaip ir kol kas nėra žmonių, kas aišku jau yra gerai, nes galbūt mes spėsim ją įlipt greičiau ir čia nieks nepradėsim mūsų šaudyti ir nepadarys bereikalingo damage'o. Tai ta hidra dabar gal, nu, kaip matai, jinai jau skiriasi vien tik savo iš... Oh my god, atsirado daugybės čiuvakų aplinkui. Tai jinai skiriasi savo išvaizdą. Ir savo, aišku, sugebėjimas. Pažiūrėsim, iš kiek kartų mums pavyks paimti šitą nesąmonę. Na ką, štai ir mūsų antras bandymas ir tikiuos paeisi šokt, varyk! Jos paėjo šokt. Ir gerai, nukritom gana toli iš tikrųjų. Tai dabar reikia tik spėti nuvaryti iki hidros ir pakilti taip, kad iškart mūsų nesusprogdintų. Ta prasme, aš nežinau, kas čia įvyko, ar kažkoks tai čiuvakas paleido iš mūsų iš kokios bazukos, ar tiesiog mus nuėmė kitą į hidrą, nes aš kiek žinau, tai jeigu pakilsi, tai iškart galima sakyti, pradedi gaudyti hidrą ir tu dažniausiai net nespėjai įgauti tokio greičio, kad galėtum dodžint, na, pradėti dodžint ir išvengti tų visų kaip ir jo šūvių. Na, tai pabandysim pakilti ir paimti tą pačią hidrą kitą. Na ir tada pabandyti nuveikti kažką su šituo naikintuvu. Tai gerai, bandom kilt. Tikiuosi iškart nesprogsim, būtų labai negerai iš tikrųjų dar kartą iškart susprogt. O juk savo mūsų pačių vos nenuėmė, ta prasme. Gerai, bandom iškart suktis, matau, hidra yra už mūsų. Ir nebesak. Rimtai. Okei. Trečias bandymas. Ir jas, jau maniau, kad neįskrisim iš tikrųjų į vidų, nes ten pradžioj kažkaip mūsų mėtė vos ne. Tai gerai, bandom važiuoti ir galbūt varom į kitą garažą šį kartą. Nežinau, kiek žinau, bent jau yra ir kitur hidro. Tai, plėmai, jau iškart mus atakuoja, šis kas padangas jau pataikė. Nu gerai, žinot ką, pabandykim gal dar šį kartą šitą paimt. O jei nepaeis, tada jau varysim kitur. Plėmai, kiek jie daug damage padarė, dar grynai, kaip ir mes net ne prie hidros. Gerai, kol mes lipam, mes galim nueit greitai į inventorių, nueit į snekus ir šiek tiek užkąsti. Tai mat, pasikrovė laifai mums, kas aišku yra gerai. Nu, davai, davai, davai. Reik dabar pabandyti iš trečio karto, trečias kartas nemeluoja. Jau šovė mus grynai į hidrą, galima sakyti, nes girdėjau tą sprogimą. Gerai, pareina, pareina strėlės, kol. Okei, išvengiam vieno šūvio, galima pareina vėl. Baik tu sau, ta prasme, čia jau buvo close. Kai ten matom tą hidrą, pagaliau pakilom iš tikrųjų iš trečio karto, gana neblogai manau. Tai ką, bandom susisukti jau čia ir pats nuimt tą kitą hidrą, kuri ne tiktais yra, reikia susirasti. Okei, bus easy manau su šita mums. Su šita tai turėtų būti easy mums. Okei, so, nuimt tą hidrą ir esam kaip ir laisvi, galima sakyt. Čia tiktais keletas sraigtasparnių, kurie skraido aplinkui ir mums trukdo pabėgti nuo mento. Tai kaip matot, pavogėm hidrą,
spaudžiu E raidę, aš negaliu sustoti ore, tai su ja galima tik tais nusileisti kažkokiam tai keli, kur yra gana ilgas. Na tai ką, iš tikrųjų, nežinau ar pavyks kažką padaryti, pažiūrėm ar yra aplinkui žmonių kažkur. Yra chatoj ir yra vienas čedai. Ką aš noriu pabandyti padaryti? Noriu pabandyti nuimti žmogų su šita hidra, bet jeigu nepaeis, na tai nepaeis, vadinos, nebuvo lemta. Tai pirmiausia, būtų neblogai iš tikrųjų pabėgti nuo lemto dar, bet jo, kaip ir nemanau, ar jie mus daugiau pamatys, tai kaip man, nu pabėgti nuo 5 žvaigždučių, man atrodo, aš vis pabėgti nuo lemto ir labai lengvas su lėktuvu. Tai tiesiog šiek tiek pakyliau aukščiau ir jie tavęs nebemato, visi ties rytas, man kur apčioja ir panašiai. Tai ten dar yra tas čivakas ir aš šiaip. Geriau būtų kažką kitką imti, nes labai ten yra, man atrodo, tokia pozicija, kad mes prie jo nepriskrisim tai. Ir dar toks jausmas, kad jisai laukia mūsų. Ir dar plus, kiek žinau, kai vat esam tokioj hidroj, mūsų minimapė rodo vat tokį trikampiuką. Tiesiog nerodo, kad mes esam hidroj, kas irgi yra įdomus ir geras dalykas, tiesą sakant, jeigu nori užpulti iš pasalų, kaip yra. Gerai, tas čuvak, kuris yra. Jisai yra kažkur štai, jo, šį čia. Pabandom įsijungti, gal iš šitų pašaudyti jį. Pabam. Na, iš tikrųjų, labai sunku bus pataikyti, čia, oh fuck, mentą iš karto pamatė. Nu, kaip pirmą žvaigždutę, vieną žvaigždutę tiksliau, nes jau pabėgom prieš vieną mentą. Ir dabar reikia dar klausytis aplinkos garsų, nes dabar prasme, jeigu jisai nušaus iš raketsaidžio, visai būtų neblogai išgirsta garsa ir galbūt netgi pavyktų išvengti tada. Nu, kai kur tas čivak? Aš šiandien nematau iš tikrųjų. Ok, iš tikrųjų, padarom taip, kad nenukristume ir pasižiūrime į nemepę galbūt žmonių, kurie bus lengviau prieinami. Nemanau, iš tikrųjų, tas čivakas dingo, čia aplinkui kitur nėra žmonių. Tai ką, pasukamės atgal, būrom dar kartą. Dar vienas kažkoks čivakas, kaip mačiau, atsirado lyg ir minemepę. Tai galėsim pažiūrėti. Galbūt paės kažką su jo. Ok, iš tikrųjų, priskridom iš gana lievos vietos mes dabar. Jo, nėra kaip reikia jo nuskristi, kas yra labai negerai. Amen. Na, kaip pažiūrėjom, kas čia atsirado. Ok, čia važiuoja čivakas, galim pabandyti jį pasivyti ir pabandyti nuimti. Šiaip jisai yra toksai, jo tas taškelės gana oranžinės, tai vadinas, jisai toksai irgi bėgsta pataškyti žmonės. Tai, nežinau netgi ką padarykime, galbūt netgi išeisim iš radaro, kai būsim arti jo. Ir tada pabandysim jį paimti, tiesiog būdami nematomi. Tai manau, galime pasiskambinti Lesterį, nes mes iki jo gana greitai, manau, da skrisim vis tiek. Nes hidra nėra labai lėtas dalykas, kaip mat. Ok, mes jau priskridom tiesiog prie jo. Ir jis yra gan šoka, kas nėra greitai. Teksim tą kitą čivaką, kuris yra štai čia kažkur ant kelio. Pasimsim kenomai galbūt. Ir aš jo kol kas nematau dar. Nes jis jau važiuoja čia keliu. Ok, matau, su automobiliu važiuoja. Tai apsisukam. O fuck, jis irgi apsisuko, toks osmas, kad tu išlips. Ai, ne, jis tiesiog atsitrenkė turbūt kažkur, kad apsisuko. Ir, gerai, kur jis įvažiuoja, okay, jisai. Ir nuėmėm, easy kill buvo čia, tiesiog. Gerai, tas kitas čivakas yra gan šopai neklysto, galbūt jau išėjo laukan, aš nežinau. Okay, jis išėjo, bet jis įvažiuoja tam kažkokiais neaiškiais dalykais, kažkai neaiškiai vietoj ir aš neįsivaizduoju, kaip ten priskries, okay, aš jau žinau, kur jis yra. Ir dar esam 18 minučių, 18 sekundžių tiksliau nematome radarę. Taigi, mat, linksmė irgi yra pasiaudyti su hidrom, tą patį aišku galima daryti ir su kita, bet kiek žinau, tai jisai nemato, kad mes esam būtent hidroj, kas irgi yra labai gerai. Tai, okay, aš matau, štai šį čia važiuoja jisai. Ir, irgi paėmėm. Tai kažkaip, aš žinau, easy man šiandien su hidroj jisai segas, nors gal jau savaitę vapšiai nelošęs, kad esu. Tai, pasižiūrėm, aplinkai daugiau nebėra čivakų, na ir čia dar vienas, galima matyti jį paimti. Na ir tai bus mūsų paskutinis skillas šį epizodą. Na, jeigu bus, jei nebus, tai vis tiek nebus. Bet pabandom paimti šitą čivaką ir baigsim mano epizodą jau, kuris jau, nemanau, ir gaus labai ilgas, bet spėjom tikrai daug ką nuveikti ir padaryti naujų dalykų. Atrikim spalvą naują ir pagrobti hidrą, ko aš dar nesu niekad padaręs, tai. Na, neblogai, manau, kaip ir vieną epizodą. Na ir tas čivakas, jisai mašina ar ne? Labas, žiūriu. Ne, jisai ne mašina, kiek žinau, jisai lyg ir stovėjimo aikštelė mašinos. Tai, sukamės atgal galbūt. Ok, man reikėtų galbūt šiek tiek atsitraukti, bent jau mano tokį taktiką būna atsitraukti toliau. Tada, kad ir ilgiau reikės skristi atgal, bet aš bent jau spėsiu nusitaikyti ir susigaudyti, kur jisai yra. Ok, vienu momentu pagalvojau, kad mus atskrenda raketą, bet supratau, kad čia tiesiog pačią lėktuvą leidžiamas garsas.
Ok, aš matau jį, jis jau važiuoja. Tai jis yra tiesiam kelyje ir gana atviram. Tai aišku, mums yra gerai. Kitaip negu jam, aišku. Tai ir kur jis yra, kurio automobilio? Jis yra ten priekyje, kaip matau, važiuoja gana greitai. Tai visus aplinkui taškom, tik ne jį. Ir jei neklystu, jis buvo passive mode, kas aišku reiškia, kad mes nelabai galėsim jį paimti. Bent jau man taip atrodo. Ok, sukamės atgal ir žiūrim, ar jis passive mode rimtai buvo, ar tik tai pasirodė man. Ok, kada baltuojamės? Na, ok, iš tikrųjų būna tokių dalykų, kai tiesiog įraunu aš į stogą kokią. Tai, iš tikrųjų šiame epizode tiek. Dėkui, Hebra, kad žiūrėjot, nepamirštit paspausti like mygtuko. Ir ką, susimatysim kitą kartą. Sėkmės!